Krikščionys nėra nelaimių pranašas, bet priešingai, mes esame vilties misionieriai, tikime ir skelbiame, kad Jėzus iš meilės paukojo už mus gyvybę ir Dievas jį prikėlė iš numirusių, kad ir mes turėtume amžinai gyvenimą. Kalbėjo popiežius Pranciškus, trečiadienio rytą vykusios bendrosios audiencijos katechezėje. Pasak popiežiaus, spalio mėnuo yra labai tinkamas metas kalbėti apie krikščionis kaip vilties misionierius, nes šį mėnesį bažnyčia ypatingai meldžiasi už misijas ir misionierius. Jėzaus prisikėlimą turime skelbti ne tik žodžiais, bet faktais gyvenimo liudijimu, sakė Pranciškus. Jėzui nereikia mokinių, sugebančių tik kartoti atmintinai išmoktas formulės. Jėzui reikia liudytojų, žmonių, kurie skelbia viltį būdami svetingi, šypsodami, įsimylėdami. Krikščionių gyvenime yra kažkas daugiau, ko neįmanoma paaiškinti vien gera nuotaika ir optimizmu. Noi siamo persone con un pezzo di cielo in più sopra la testa. Accompagnati da una presenza. Mes esame žmonės, turintys tarsi gabalėlį dangaus virš galvų, lydimi artumo, kurį ne visada suprantame. Krikščionys yra pašaukti plėsti išganimo akiračius šiame pasaulyje. Turime būti kaip tos gyvybingos ląstelės, kurios sugražina gyvybę ten, kur viskas atrodė negrįžtamai prarasta. Kai dangus apsiniaukęs, iš mūsų lūpų turi sklisti palaimą skelbiantys žodžiai apie saulę. Toks turi būti tikras krikščionis. Jis niekada nesiskundžia ir nepyksta. Bet Jėzaus prisikėlimo dėka yra įsitikinęs, kad blogis nenugalės, kad nėra nakties, kuri nesibaigtų, kad nėra žmogaus, kuris nepataisomai klystų, kad nėra neapykantos, kurios nenugalėtų meilė. Popiežius nenutylėjo, kad mokiniams kartais tenka sumokėti didelę kainą už šią Jėzaus padovanotą viltį. Šią progą vėl buvo priminti mūsų laikais kenčiantys artimųjų rytų krikščionys. Tačiau kas priėmė Jėzaus prisikėlimo malonę, sakė popiežius, to neapleidžia viltis net ir beviltiškoje padėtyje. Visų laikų kankiniai mums liudija, kad neteisybė netaria paskutinio žodžio.